Labadiena, gerbiami kolegos, konferencijos dalyviai ir svečiai. Aišku, man labai buvo netikėtas pakvietimas atvykti į šią konferenciją ir kalbėti tokiai mokyklų auditorijai iš universitetų pozicijos. Tačiau, kaip nebūtų keista, būtent šios mintys, tas poreikio, bendradarbiavimo poreikio suvokimas, jis jau mūsų universitete, mūsų bibliotekoje prasidėjo prieš porą metų. Ir tiesiog tas laukimas tinkamo momento, ieškojimas galimybių, kaip tik, kaip sakant, kaip žvirblis į saują pateko ir mes labai džiaugiamės tą galimybę pasinaudoti. Tai trumpai aš pradėsiu savo pranešimą nuo problemų, toliau modernumo inovacijų suvokimas, bendradarbiavimo svarba, mokymasis tyrinėjant ir ta patirtis bendram tikslui. Gal truputėlį mes čia girdėjom labai daug gerų patirčių ir aš truputėlį nusileisiu ant žemės ir aš pradėsiu nuo tų problemų, kurias mes matom iš savo pozicijos kaip bibliotekininkai, universitetų darbuotojai. Ir gal tai nebus labai optimistiška, tačiau tokia yra realybė ir mes joje gyvename ir mes joje turime eiti pirmyn. Taigi dažnai tenka girdėti, kad šiomis dienomis bibliotekoje mažėja lankytojų, kad jos nyksta, imituoja veiklą. Tai yra tiesa, bet tai tik tuo atveju, jeigu šiuolaikinio progreso amžiuje bibliotekos lieka pasyvios. Šiuolaikinės informacijos technologijos, kompiuterinė technika, mobilioji įranga labai stipriai keičia žmonių gyvenimo būdą, bendradarbiavimo įpročius, informacijos srautus ir apimtis. Informaciniai technologiniai įrenginiai tampa ne tik neatskiriama kasdienio gyvenimo dalimi, bet ir potencialaus pavojaus šaltiniu. Kodėl? Šis klausimas iškyla tada, kai bandoma atskirti, kas yra tikslu, patikima, svarbu ir racionalu. Trumpiau sakant, darosi sunku atskirti ypač nepatyrusiam jaunam žmogui, mokiniui, kur yra trumpalaikė, o kur yra vertinga ilgalaikė informacija. Tokios pat problemos pastebimos ir stipriai keičiantis visuomenės bendravimo įpročiams, kada socialiniai tinklai ir virtualūs draugai, dažniausiai nepažįstami žmonės, pakeičia nuoširdžius tarpusavio santykius. Šioje situacijoje vėl labiausiai nukenčia vaikai, turintys mažiausiai patirties tarpasmeniniame bendravime. Visi šie informaciniai pokyčiai lėmė naujos vartotojų grupės Google kartos susiformavimą. Mokiniai menkai supranta savo informacijos poreikius, o įsivaizdavimas, kad naujausių informacinių technologijų dėka gaunama googlinė informacija yra vertinga ir pakankama, stabdo kūrybiškumą ir formuoja copy-paste mokymosi tradiciją. Ir dar viena problema šiuolaikinių išmaniųjų technologijų pasekmė tai yra skaitymo kaip užsiėmimo veiklos nykimas ir atsirandantis ilgų tekstų suvokimo problemos. Tai greitai kintantis neaiškus nepažįstamas pasaulis, informacinės technologijos ir milžiniški informacijos srautai reikalauja iš vaikų, jaunimo naujų įgūdžių, žinių bei ypač papildomų galimybių mokytis, ruošiantis gyventi ir 21 amžiuje. O kadangi poreikis yra suvoktas, tai tas suvokimas skatina keistis. Taigi grįžtu vėl prie bibliotekų, nuo ko ir pridėjau. 20 amžiaus pabaigoje prasidėjęs staigus informacinis technologinis progresas, kaip ir visos naujovės, buvo neigiamai priimamos arba teisingiau atmetamos, ypač vyresnės kartos žmonių. Tai buvo ypač būdinga bibliotekoms, kuriuose dirba uždari, intravertiški vyresnio amžiaus darbuotojai. Taip pat daug įtakojo ir visuomenės arba organizacijos, kuriai priklauso biblioteka, požiūris į šią profesiją kaip nereikalaujančią žinių ir įgūdžių. Neatmestina ir užsitęsus tarybinių laikų stagnacija, o taip pat ir pačių bibliotekininkų, bibliotekų administracijos pasyvumas, uždarumas, nenoras bendrauti ir nesidomėjimas profesinėmis naujovėmis. Visa tai sąlygoja šiuo metu Lietuvoje susidariusią labai skirtingo lygio bibliotekų kultūrinę, socialinę, informacinę ir technologinę situaciją. Modernumo ir inovacijų suvokimas, kas tai yra? Kai kas galvoja, kad interneto ryšys ir kompiuteriai tai viskas, ko užtenka, kad biblioteka būtų šiuolaikiška. Tai labai būtų liūdna. Net ir renovuoti ir nauji bibliotekų pastatai su modernia įranga ir integruotom šiuolaikiniam technologijom dar nereiškia, kad biblioteka yra inovatyvi. O inovatyvi tai reiškia, kad mąstanti, reiškia, kad jinai gyva. Inovatyvumas pasižymi kūrybinių mąstymų, įžvalgų ir idėjomis, nebijančiomis ir leidžiančiomis radikaliai pakeisti įprastą pasaulį. Taigi, norint sukurti tikrai modernę, inovatyvią biblioteką, pirmiausia reikėtų suvokti būtent, kokia turėtų būti šiuolaikiška biblioteka ir kokia jos tikroji paskirtis, tai jos veikla. Ir
būti šiame amžiuje, kada drąsiai modernios technologijos įsileidžiamos ne tik į bendravimą, bet ir į mokymo bei ugdymo procesą. Taigi, kaip jau minėjau, suvokimas ir veikla – du pagrindiniai vardikliai, kurie modernią biblioteką padaro inovatyvę. Moderni inovatyvi biblioteka – tai kūrybinga visuma, kurioje vienodai svarbios yra visos aktyviai tarpusavėje bendradarbiaujančios ją sudarančios dalys. Tai erdvės, fizinės, virtualios, ištekliai, tai įranga, fiziniai, tradiciniai, techniniai, skaitmeniniai, elektroniniai šaltiniai, vartotojai, kaip individualios asmenybės, realūs vartotojai, nuotoliniai vartotojai, taip pat potencialūs. Ir darbuotojai, tai sąmoningi, kūrybingi, aktyvūs, nuolat keliantys kvalifikaciją ir besidomintys. Žodžiu, čia pilna vieta pamąstymui. O ta naujai suvokta, išgyventa bibliotekos samprata leidžia pradėti veikti, mokytis, tai sužinoti, pamatyti ir perimti patirtį, mąstyti kūrybiškai, išlaisvinti idėjas ir jas realizuoti, būti dėmesingiems, išgirsti neišsakytus poreikius ir juos patenkinti. Mokyti kitus ir mokytis patiems, tai yra padėti pažinti, atrasti ir suvokti. Būti biblioteka čia ir dabar, tai yra pasiekiama iš bet kur ir bet kada. Ir taip pat bendrauti, padėti ir leisti save atrasti ir pažinti, tai yra būti matoma. O čia truputėlis paradokso. Šioje skaidrėje pagrindžia šitą paradokso statistiką, kad modernumas ir inovatyvumo svarba pabrėžia bibliotekos paskirties suvokimo ir su to susijusios veiklos inicijavimo ir vykdymo svarbą. Tiesiog konkretus mūsų universiteto bibliotekos pavyzdys. Universiteto biblioteka 2007 metais persikėlė į naujas moderniai įrengtas patalpas. Tų laikų universitetas sparčiai augo, plėtėsi veikla, daugėjo studentų, tolygiai augo biblioteka. Ir tai atrodė natūralu. Tačiau 2009 metais, kada prasidėjo ekonominė krizė, buvo įvykdyta universiteto ir kartu bibliotekos reorganizacija. Ir šis žingsnis paskatino pažvelgti į biblioteką, jos esmę ir veiklą kūrybiškai. Rezultatai stulbinantys. Net ir sumažėjus studentų skaičiui bei sumažėjus išduodamų knygų skaičiui namus, bibliotekos populiarumas išaugo. Tai trumpai pristatysiu biblioteką. Čia yra adresas filmuko, kuris galėsite pažiūrėti vėliau, o aš tiesiog trumpai papasakosiu. Biblioteka atvira beveik visą parą, 7 dienas per savaitę. Vartotojų laukia paslaugus ir kūrybiškas kolektyvas. Bibliotekoje veikia įvairios vartotojų poreikius atitinkančios kokybiškos paslaugos. Moderni įranga, vietos individualiam ir grupiniam darbui sukuria patrauklias bibliotekos erdves. Turtingas mokslinės literatūros fondas bei galimybė jį patiems formuoti tenkina ir kūrybingai nuteikia ne tik studijuojančius, bet ir dirbančius universitete vartotojus. Teminiai bibliotekininkai apmoko, kaip efektyviai naudoti elektroninius išteklius ir rasti relevančią mokslinę informaciją. Šioje šaltinių gausoje rengiami nuolatiniai mokymai ir teikiamos individualios konsultacijos. Vartotojai gali naudoti bibliotekos prenumeruojamomis periodinių leidinių ir elektroninių knygų duomenų bazėmis iš namų, rasti virtualius mokymus ar klausti patarimų tiesiog čia ir dabar. Biblioteka tampa jaukia vieta būti. Eksponuojamos parodos, vyksta renginiai, naujausios grožinės literatūros pasirinkimas įvairiomis kalbomis, poilsio zonos su stalo žaidimais, leidžia studijuoti nepavargstant. Atrodo nieko neypatingo. Tačiau visa tai yra svarbu, nes yra dėmesys vartotojui. Deja, tai tik tai kol kas pradžia, mes lygiai taip pat mokomės, kuriam, klystam, ieškom, atrandam. Taigi, ėjimas pirmin yra mūsų stiprumas. Ir jau kaip sakiau, atsakymas tai yra vienas. Tikrai moderni, inovatyvi biblioteka išlieka aktyvių gyvų organizmų, kurios erdvėje galima atrasti, studijuoti, interpretuoti ar tiesiog būti. Tiesiog toks mažas palyginimas. Visi turbūt žinote mūsų bibliotekininkystės didžiąją asmenybę Rangą Nataną ir kaip palyginimą norėčiau pristatyti jo mokinio Gormano 5 bibliotekininkystės dėsnius. Būtent šie dėsniai buvo pritaikyti skaitmeniniam amžiuje, o savo veikloje Ranga Natanas ir savo darbuose akcentuoja bibliotekininkystės kaip ateities profesijos svarbą. Jo teigimu, būtent bibliotekininkų profesionalumas, asmeninis tobulėjimas ir lems bibliotekininkų kaip organizacijų sėkmę. Tai, žodžiu, pasitikrinam, kur mes einam ir einam pirmyn. Čia buvo labai daug konferencijoje irgi kalbama apie bendradarbiavimą, aš taip pat noriu truputį apie tai pakalbėti.
Dėl sparčios technologijų raidos vartotojai pasidarė nebesvarbios profesinės ir institucinės ribos. Jungtinių bibliotekų modelius nagrinėjo ir Lietuvos, ir užsienio mokslininkai ir pastebėjo, kad pačios bibliotekos suvokia, kad nebepajėgia suteikti visapusišką kokybišką informaciją vartotojui. Vienokiu ar kitu būdu, fiziniu ar virtualiu, susijungus bibliotekoms informacija tampa lengviau prieinama vienoje įstaigoje. Taigi bibliotekų bendradarbiavimas vėlgi išlikimo, modernumo, inovatyvumo, augimo, savitumo ieškančių bibliotekų veiksnys. Ir visi čia išvardinti galimi bibliotekų modeliai, jie yra geri, bet jie geri tik tai tada, kai yra orientuoti į vartotojus. Ir suinteresuoti suteikti jiems kuo geresnės paslaugas, neatsižvelgiant į pačių institucijų ambicijas. Tik nesavanaudiškai bendradarbiauti gebančios bibliotekos, joms būdingas lankstumas ir dinamiška mokymosi aplinka, o tai yra priimtiniausias šiuolaikiniam jaunajam vartotojui. Tie privalumai ir grėsmės, kas yra būdinga, tai yra daugiausia, aišku, grėsmės jaučia bibliotekos ir bibliotekininkai. Tik privalumus mato vartotojai. Tai jiems ir naujos paslaugos, ir galimybė naudotis įvairia technika, ir erdvės patrauklumas, ir informacijos operatyvumas. Bibliotekoms prasideda baimės. Tai to savarankiškumo netekimas, patalpų išsaugojimo, vartotojų srauto sumažėjimas. Tačiau atsiranda ir galimybė, kaip naujų išteklių formavimo, atsinaujinimo ir augimo. Bibliotekininkams vėlgi tas pats. Svarbiausia yra pokyčių baimė. Tačiau jeigu žmonės per ją praeina, jie atranda augimo ir profesinio tobulėjimo galimybės ir savivertės atradimą. Taigi, kalbant apie bendradarbiavimą, kaip apie inovatyvią patirtį, reikia nepamiršti šios veiklos svarbos kiekvienos institucijos, ypač mokyklos viduje, kurioje bibliotekininkas turi imtis iniciatyvos mokinių informacijos suvokimo ir vertinimo, informacijos raštingumo ugdymo ir galiausiai kūrybingo mokymosi procese. Čia, kaip matot, tas informacinis trikampis, kur yra tie trys pagrindiniai elementai: informacijos taškai, tai informacijos saugotojas kaip bibliotekininkas, informacijos davėjas kaip pedagogas ir informacijos gavėjas kaip moksleivis, ir jų tarpusavio bendradarbiavimas lemia sėkmingą mokymosi procesą. O dabar pati skaudžiausia šios temos dalis iš karčios profesinės praktikos. Kiekvienais metais į universitetą stojančių, ką tik mokyklas baigusių didžioji dalis jaunuolių neturi jokio savarankiško informacijos paieškos įgūdžių. Neturi elementariausių nei bibliotekinių, nei tikslinės informacijos paieškos žinių ar gebėjimų. Ir ką jau bekalbėti apie informacinio raštingumo įgūdžius. Jie ateina į biblioteką ir įsivaizduoja ją kaip saugų knygų sandėlį su iš anksto jiems paruošta sukramtyta informacija. Būdami studentai yra visiškai nepasiruošę elektroninės informacijos srautų pavojams. Jie neturi informacijos atrinkimo, vertinimo, atmetimo įgūdžių. Todėl nenuostabu, kad pirmaisiais studijų metais jiems tenka dažnai nusivilti, pasimesti ir sutrikti. Paradoksalu, bet šių jaunųjų studentų dažnai aukšto lygio kompiuteriniai įgūdžiai ir šiuolaikinių modernių technologijų išmanymas atrodo pasigailėtinai graudžiai su tikslinės mokslinės informacijos paieškos gebėjimu, prasidedančių ir baigiančių ties visagalių Google. Ir todėl jų mokyklos yra labai svarbu pereiti nuo mokymo, kaip naudotis naujausiais informacinės technologijos įrankiais, būtent prie mokymo, kaip naudotis šiais įrankiais kūrybiškai ir tikslingai. Žvelgiant į užsienio mokyklų bibliotekų patirtį, jos šią veiklą jau pradėjo pakankamai anksti, dar 7 amžiaus dešimtmetyje, kada nuo įprastų bibliotekinių įgūdžių formavimo buvo pereinama prie informacijos suvokimo analizės, vėliau prie informacinio raštingumo, o dabar jau 21 amžiuje yra kalba būtent apie mokymąsi tyrinėjant. Tokį mokymąsi tyrinėjant, užsienio autoriai apibrėžia kaip sąmoningo mąstymo įgūdžių formavimą, būdingą mokantis tyrinėjant, nagrinėjant ir vertinant. Taigi tyriamasis mokymosi metodas tai naujas būdas įsisavinti naujus gebėjimus ir žinias siekiant prisitaikyti prie naujų, greitai besivystančių ir kintančių technologijų. O šioje vietoje yra labai svarbus mokyklų bibliotekų ir bibliotekininkų vaidmuo. O pradėti reikėtų nuo ko? Ogi nuo pirminio suvokimo. Kokia mokyklos bibliotekos paskirtis yra būtent mokykloje. Plačiau apie visus šios įgūdžių formavimo, paieškos ir suvokimo darbus nekalbėsiu, nes vėlesnis pranešimas pristatantis projektą bus būtent apie tai.
Aš tik trumpai paminėsiu pagrindinius aspektus, nuo ko reikėtų pradėti. Taigi reikėtų užsitikrinti sistemingą paramą iš mokyklos, rasti bendraminčių mokytojų, gauti mokyklos administracijos sutikimą. Toliau reikia paruošti vykdymo planą, kuriame būtų numatytas įgūdžių formavimo procesas etapais. Ir taip pat vėliau sukurti šio projekto sklaidos tinklą, kuriame būtų galima dalytis su patirtimis su kolegomis, draugais ir pritraukti kuo daugiau gerųjų minčių. Taip pat noriu atkreipti, kad mokyklų bibliotekos nėra vienišos šiame atsakingame jaunosios kartos ugdymo etape. Mūsų biblioteka, kaip jau minėjau, suvokdama ankstyvojo kryptingo informacinio ugdymo svarbą, pasiruošusi bendradarbiauti su mokyklų bibliotekomis. Jau nuo šio rudens pirmiausia, kolegų mokyklų bibliotekininkai bus kviečiami į informacinio ugdymo kursus, vėliau bendradarbiavimas turėtų plėstis pagal konkretų bibliotekininkų ir netgi moksleivių poreikį. Ir trumpai, pabaigai, noriu akcentuoti svarbiausius gerosios inovatyvios patirties aspektus, į kuriuos turėtų atkreipti kiekviena norinti augti biblioteka. Ir nesvarbu, kokios šiuo metu jos yra finansinės galimybės, pažinus suvokus save ir savo biblioteką, bei pažinus savo kūrybiškumą, nei viena nustebins atrastos, nepastebėtos, staiga atsiradusios ar anksčiau neįvertintos galimybės. Taigi pagrindas yra išmokti pamatyti vartotoją ir jo poreikius. O čia kelios nuotraukos yra iš mūsų bibliotekos gyvenimo ir kur nuotraukas su daugybė mokinių. Tai yra mūsų pirmieji bendradarbiavimo pavyzdžiai su Gabijos gimnazija, kai yra kartu rengiamos parodos, kviečiama į renginius ir mokiniai supažindinami su biblioteka ir jos ateitimi. Ir dar keletas vaizdų iš mūsų bibliotekos gyvenimo. Tai gyvenimas vyksta. Vyksta veikla, vyksta mokymasis, vyksta relaksas, kaip sako. Studentai jaučiasi patogiai, gali gauti žinias ir informaciją. Tiesiog mes pasiruošę bendradarbiauti, laukiame jūsų ir ačiū už dėmesį.